viskas fainai, manau, tikrai po tokio ilgo tarpo grįžti su merginom ir vėl darbuotis, tai tikrai fainai ir šiaip į tą pačią Lietuvą jausmas nerealus, tai nežinau, pirmą treniruotę viskas fainai, dar turim porą dienų iki važymų. Gal aš dar nemokau, bet visas draugiškas tikrai būna patarė ir pamoka. Nežinau, prieš Suomės tikrai, manau, turim gerus šansus prieš tas prancūzės, manau, jos ryškės favoritas, bet varžybos tik tai vienos ir bet kurią pusę gali viskas pakrypti. Pirma diena šiandien, šiaip kad visas esam pilnai susirinkusios, dirbam gerai, ta prasme visos noriai susirinko ir tikrai linksma kompanija ir nori dirbti ir norim laimėti, taip kad kol kas tai viskas tik gerai. Sugrįžt, jo, visą laiką smagu rinkti, nekėdainičiau kaip antrieji namai ir jo, visa nauja dabar trenerius, nauja treneriai ir taip toliau. Įdomu, man atrodo, visams žaidėjams, nauja strategija, viskas nauja. Mes laukiam iš tikrųjų visų jų pasikeitimų ir tikiuos tai yra viskas tik į gerą. Tai šios varžybos yra mums labai labai svarbios, kadangi žaidžiame prieš Suomės. Nelabai daug ką žinome apie Suomės, tik porai žaidėjų yra, kurios žaidžia ne Suomijoje ir geresniuose klubuose, bet tikrai mums reikia laimėti kaip pačiai tiesiog užsitvirtinti Lietuvos vardą, kad vėl sugrįžti į tą laimėjimų seriją. Lietuva!